Turbūt iš kinų kalbos dabar yra daugiau naudos negu iš Rusijos. Turbūt. Turiu kažkur tai dulysti išmokti kiniškai. Nepradėjau. Ok. Kiniškai nori išmokti. Kam tau kinų kalba? Turiu nuojautą, kuri gali būti neteisinga, bet galimai 10-15 metų perspektyvoje kinų kalba bus lygiai tiek pat naudinga, kiek anglų šiandien. Tu durnas? Ne. Tau prasme, yra teorinė tikimybė, kad ta šalis nenuvažiuos Rusijos keliais. Yra tokia tikimybė. Tai seniai nuvažiavusi Rusijos keliais. Aš žinau, bet nu, dar nenukris nuo bėgių, vadinkim tai. No, ne? Tai jau nukritus nuo bėgių. Tai niekad nebuvo ant bėgių. Aš turiu manimą, kad įsivertinę visas pasekmes pykti su visų likusių pasaulio arba nesipykti, jie pasirinks ekonominį vystimąsi ir ekonominę galią ir įtaką. Tokiu atveju pasirinkus ekonominę galią ir įtaką, tą, ką padarė Amerika prieš labai daug metų, Kinija gali būti tikrai antra galinga pasaulio ekonomika su iš to išeinančiais partneriais, verslais, tiekėjais, daiktais. A ką tad krap, gerbiamą žiūrovą, mes šiandien turim naivų Lauryną Boguševičių, bendrovės Deals on Wheels, vykdytoja, direktorių ir įkūrėja, labas. Jau dabar tik įkūrėja, direktorius jau yra. Okay. Aš dabar atlieku moralinės dvasios, palaikymo ir problemų sprendimo funkcijas. Tau gerai kėdė, nenori pasikelti? Ne, puikiai. Prieš tai sėdėjo Liudas Dapkus, labai aukštas. O man labai gerai, aš mėgsiu, kad gerai. Man tipo, tavo... Tai, uai, tu kalbėjai, kad kažkokį turi iliuzijų dėl Kinijos, ten yra tas pas, kas Rusija tik dar blogiau. Nes jau daugiau. Aš turiu viltį, durną viltį. Labai gerai sakė, aš durnas. Aš turiu viltį. Aš pajakau, tu ne durnas. Viltis yra durnių motina, kad ta šalis vis dėlto susisgrips ne. Ir nuspręs, kad tai Amerikos keliu yra protingiau negu eiti rusiškų keliu. Jinai seniausiai eina Amerikos keliu. Ekonomiškai, ekonominės sandaros keliu. Ten to bolševikinio privačios nusavybės ekspropriavimo seniai nėra. Jo, bet aš kam norėčiau pasakyti, kad jie galėtų Tarkitko, Afrikoje ir naudoja ekonominius svertus daryti ką, įtaką. Tai, vat jie ir daro. Tu įsivaizduok dabar, šitie, kurie yra dabar prie valdžios Kinijoje, yra tie patys, kurie prieš 40 metų buvo hunveibinai. Hunveibinai buvo dar baisiau už komsomolcius. Nu, baisiau turbūt nebūna. Tai čia tie patys, kurie tiesiog linčiuodavo žmonės. Šitie hunveibinai, tie žvėris, tie pusžmogiai, tie gyvuliai, kurie žmonės gatvėje tiesiog išvildavo šeimą, ten papjaudavo, paskersdavo, užmuždavo, jie šitie hunveibinai yra dabar valdžia. Ir tu kažko tikiesi iš jų? Su Kinijos istorija, mano žinias yra absoliučiai siauros ir tikrai ne tokios pačios kaip tavo. Tai mano labai siauros irgi, žinok. Okay. Ko nemėgstu, tu nesidomi. Šitos dalies aš tikrai nežinau, nuo širdžiai, bet niekada ir nesidomėjau, honestly. Tai aš manau, kad istorija yra toks nuostabus dalykas, kad tu gali ją spėti, bet... Nu, ir perrašyti. Ir perrašyti. Tai prasme, tu niekada nebūsi 100% teisus greičiausiai, nes nu, yra įvairiausių vingių, posūkių. Žinai, pirmas pasaulinis karas galbūt nebūtų prasidėjęs, jeigu kažkoks bičas kažko nebūtų nušovęs. Ne, jis būtų prasidėjęs, bičas buvo tik pasekmė. Trigeriukas. Jo, tai vat, okay, tai įsivaizduokim, kad tas trigeris nevyko, kažkas su tai kažkuo... Tai vyko kitas trigeris. Ne, aš turiu minėti, kad kažkas galbūt per tą laiką spėjo su kažkuo susitikti, kažką pasirašyti ir tai būtų pakeitę pasaulio istoriją. Tai aš naiviai tikiuosi, kad galbūt mes išvengsim trečio pasaulinio karo ir Kinija nenuspręs eit pakariauti su visų pasauliu, o vis dėlto nuspręs, kad bendradarbiauti su visų pasauliu. Tu nori išvengti to, kas jau vyksta? Taip. Taip, aš naiviai tikiuosi, kad galima to išvengti vis dar, nes nu, be aktyvaus Kinijos veiksmo jis neprasidės. Tai labai, tai labai tikiuosi, kad jis neįvyks, nes jie nuspręs, kad vis dėlto ekonominė bendradarbystė ir ekonominė įtaka yra daug efektyviau už šaudimą ir gaudimą ir žudimą. Man patinka tavo idealizmas, tas yra labai gražu. Dabar pasakyk, kiek gvazdikų padėjant rusų tanko katedros aikštėje su vartinės? Šį vakarą ten važiuosiu, tai tikiuosi, kad galėsiu, kad būsiu padėjęs minus tiek, kiek rasiu. Okay. Aš važiuosiu kartu. Aš tikrai nuoširdžiai važiuosiu šiandien vakarai ir aš noriu nuimti, jeigu ten yra nors viena gėlė, aš ten nuimsiu. Mes rašom šitą laidą ant karšto, galima sakyti, jo. Karolis Žukauskas, jis aišku anksčiau tą paustą idėjo, bet tai yra šiandien pirmadienį, kada mes rašom. Ir ten tiesiog, nu, aš perskaičiau visą tą dalyką, man rankos pradėjo dribėti. Bet juokingas buvo momentas tame, kad Delfi, kai perspausino Karolio paustą, tai ten buvo tiek daug, ką Delfi paprastai deda į kursyvą, kad ten būtų reikėjo visą tekstą dėti į kursyvą, tai Delfi chaltūršikės neįdėjo į kursyvą nieko. Nu, žinai, kuo didesnės klaida visų šitų padugnės, turbūt švelniausias lietuviškas žodis, kokį aš galiu surasti,
kuo daugiau šitų padaugnių visais įmanomais būdais išlys į viešumą ir kuo greičiau jie supras, kad 99% likusios visuomenės mielai jam kausis nukį pamatė jų šitą veiksmą ar kitokį veiksmą, tuo galbūt greičiau jie A išsikraustis, B išvažiuos, C supras, kad nu, gerai, aš durnas, bet durnas galiu būti tyliai. Ten vienas iš tų centrinių bubelkų, kur užsiėmė. Aš įvesiu į kontekstą, gal kas nors dar nežino. Katedros aikštė eksponuojamas ruso fašistų sunaikintas tankas ir vietiniai vatnikai, daugiausia rusai, ten atnešė gvazdikų kaip prie paminklo žuvusiems ar kažką. Bet viena iš centrinių vatnikių, ten kažkokia gražina kažkokia, tai jos vyras lietuvis yra. Jo, ir aš tą irgi mačiau ir man buvo labai keista. Ta prasme, tu gyveni valstybėje, laisvoj šalyje. Ja. Turi verslą laisvoj šalyje. Tas verslas tau generuoja kažkokias pajamas greičiausiai. Sprendžiant iš to, kad jis ne vienas, tai turbūt ir sprendžiant iš automobilių su vardiniais numeriais ir pačių automobilių, tos pajamos nėra labai jau blogas. Ir aš bandžiau vat, šiandien dieną vat, ir su kolegom šnekėjom, vat, išsivesti paralelę, kas tavo galvoj turi būti ne taip, arba vat, pavyzdžiui, kaip tai turėtų atrodyti mano atveju. Nu tai vat, aš darau verslą, man viskas sekti tam. Ir staiga aš sugalvoju, kad aš labai noriu Pravieniškės būtų uždaryta, nes pritelika mačiau, kad Pravieniškių vadas sakė, kad ten visi gyvena geriausiai pasaulyje. Tai vat būtent... Ir aš pradedu visiems aiškinti, kad vat Pravieniškių pataisos namuose. Bet taip ir yra, žinau. Yra tikras gyvenimas. Jie gyvena... Kažkodėl prieit prie jų, bet į vidų neit. Jie gyvena Pravieniškių kolonijos CCTV gaminamam turiniu, net ne CCTV, jų propagandos ministeriai, bet, ir jie, aš baigsiu mintį, jie tiesiog jie iki šiol nuoširdžiai mano, kad Rusija laimi karą. Bet, šitie vatikai, kur gyvena. Bet žinai, tai tik įrodo, kad ne, mūsų šalies negebėjimas vienokio ir kitokių būdų apsaugoti mūsų piliečių nuo tokios informacijos klaidos, turi žalą mūsų visuomenės kasdieniniam gyvenimui. Aš visada sakiau, kad tai, kad nuo pat 90-tinių pradžios nebuvo atjungtos rusiškos televizijos, yra kažkieno atsakomybė. Nes aš, pavyzdžiui, šiandien vat, pažiūrėjau tą vaizdelį, kur ten prisirinko ten tų vatnikų, aš žinau, 10 jų ten eina ir tas gadykiais metai ten tos, ant to tanko tos gvazdikus. Ir aš dabar bandau įsivaizduoti, jeigu mūsų ten, turbūt, kad čia reikėtų skait valdžios institucijos būtų atlikusios viską, ir jie nebūtų matę, tai jie nebūtų ir nebūtų dėję tų gvazdikų, ir tai nebūtų įvykę. Tarkim, mūsų, akivaizdžinė, tarkim, neapsaugo, ir ta informacija yra, ir yra žmonių to tikinčių, ir jie eina dėti gvazdikus. Ir įsivaizduokim dabar, kad tuo metu, kai jie deda gvazdikus, eina vat, Lietuvos skinheadai, pro šalį, jų koks 50, jie iš kokio nors savo ten susirinkimo sambūrio ir staiga pamato, kaip 20 vatnikų deda gvazdikus ant tanko. Tai yra didelė tikimybė, kad dalis tų vatnikų būtų negyvi šiandien, kažkuri dalis lietuvių turbūt būtų už tai teisiami ir tai būtų didžiulė tragedija tiem lietuviam. Ko tu tikiesi iš mūsų skinheadų, kurie yra aktyvus grupės, vadinkim, diktatūro vartotojai ir patys iš esmės yra rusifikuoti ir ta grupė diktatūra iš esmės groja rusiškom akordų progresijom paremtą, vadinkim, muziką. Aš skinheadą turėjau omeny skinheadą iš esmės tokį, koks jis būtų apibrėžime. Ne... Okay. Tai... Hipotetinis skinheadą. Teorinė. Default. Jo, tokį, koks jis turėtų būti. Ultrapatriotas ir taip toliau. Jeigu vis dėlto tiesa yra tokia, kurią tu išvardinė, nes vėl... Bet tai būtų neteisėta, tai nėra tas kelias. Aš dabar galvoju teisiškai. Ne, aš turiu omeny, kad tai būtų įvykus tragedija, kurios reali priežastis tai būtų mūsų institucijų negebėjimas užkardyti informaciją, nes ta informacija sukėlė situaciją. Juk tie žmonės nepradėjo dėti gvazdikų domėdamėsi vakarų pasaulio naujienomis skirtingų portalų. Jie gvazdikus pradėjo dėti, nes jų smegenys yra perfraširuotos ruskim ir transliacijų. Pradėkime nuo to, kad jų smegenys kitai transliacijai apskritai yra neimlios. Neimlios dėl to, kad turbūt labai ilgą laiko tarpą buvo pompuojamos kitos. Ir vat kaip tu ir sakai, jeigu jos būtų užkardytos nuo pačios pradžios, greičiausiai šiandien dienai tokios problemos mes neturėtume. Laurinai, jeigu tu kalbėtum ir mąstytum kalbą, kurioje nėra būtojo dažninio, perfect form or continuous, tu greičiausiai irgi nebūtum imlus normaliai informacijai. Aš nesakau, kad visi tokie, bet... Jeigu tu nebūtum turėjęs tokios informacijos, tavo toks požiūris greičiausiai vis tiek nebūtų susiformavęs. Tokia apimtim turbūt ne. Tai va, tai kadangi jie gavo tą informaciją vienokiu ir kitokiu būdu, ir šitoje vietoje aš matau ne tik Lietuvos, prasme, mes galim pasižiūrėti šiandien berods lygiai ar vakar Vokietijoje buvo 2000-inė minė iš užpauta smegenių vatnikų,
kurie kalba apie kažkokią taiką. Mhm. Ta prasme... Ir, čia tos vas, kas supradavėjo tam elektrinį automobilį ir sakytum, pilk į dizelį. Bet literally pilk. Jo, pilk. Ne jį, o ant jo. Ant jo. Ir tada važiuos. Nu, aš tiesiog labai aiškiai matau, kad ne tik Lietuva padarė šitą feilą. Daug šalių padarė tokį patį feilą. Šiuo požiūriu mes dar labai gerai stojam. Aš, pavyzdžiui, Rygoje gyventi negalėčiau. Aš tikrai išvažiuočiau iš Rygos jau seniai. Žiūrėk, mes turim versą Rygoje, so far nėra tai blogai, bent jau už tų žmonių, kurie ten ateina. Mm-hmm. Aš manau, kad Latvijoje nemaža dalis žmonių vasario 24-22 metų staigiai... Nuvažiuok į Rygą, bet susitik ne su tai žmonėms, su kuriais tu turi biznį. Ne, ne, aš turiu minėti žmonių, kurie ateina pas mūsų saloną. Tai... Aš suprantu, tai čia yra žmonės, kurie turi su tavim biznį. Bet tu, jeigu nuvažiuotum šiaip į Rygą, tu pamatytum, kaip ten yra baisu. Šiuo požiūriu, kur mes kalbam. Galimai... Gal ten pasitais reikia labai bet abejo. Labai seniai buvau, bet tarkim, pernai metais, kai buvau miesto centre, nu, tai bent jau nuotaika, tai buvo ta patriotinė latviška, lygi patriotinė lietuviškai. Okay. Bet vėl, žinai, nu, Vilniaus senamestis labai smarkiai skirtus turbūt nuo Skuodo pagrindinės gatvės. Tai aš irgi gal, su visa pagarba Skuodui, bet aš galiu būti neteisus šitą prievaidą. Bet aš buvau Rygoje, Rygos senamestį, nu, man tas vaibas persidavė toks pro patriotiškas latviškas, antirusiškas, su kuo bendravau iš vietinių jau po kelių avaus ir man buvo baisiai įdomu padiskutuoti. Tai aš čia gau dėl to, kad aš labai dažnai patenku į tuos patogius man burbulus. Da, taip. Ir nenueinu padiskutuoti, nežinau, ten galbūt pro kur man čia dažnai tenka važiuoti. Tiesau, Tomaševskio šitą štabas, kaip jinai ten, Nemenčinė. Nemenčinė. Tai arasme, aš ten gatvėje nesu diskutavęs su niekuo, galimai, kad mane ištiktų kultūrinis šokas. Kalbant apie pilimą ant automobilio, aš papasakosiu, kaip vienas mano draugas pylė į automobilį. Mes pasivasarojom ir kepėmės barbekiu ir taip toliau, ir tai buvo privatus kiemas ir stovėjo kieme be kitako ir jo draugės, tuometinės dabartinės žmonos mašina. Ir privalgė šašlykų ir prigėrė laus, tas mano draugas, aš to nedariau, prisisiojo langų apiplovimo bakelį jai. Aš turiu tokių istorijų iš kitų žmonių, kuriuo aš neviešinsiu, bet aš turiu klausimą. Nu, vat kodėl? For fun, because he can. Bet tu gali padaryti daug šūdo, bet, nu, vat kodėl tokį? Nu, žiūrėk, mano tas pats draugas, jis yra padaręs dar baisiau. Jis vieną kartą grįžo su kitų draugų naktį ir korėsi į savo antro aukšto miegamai pro kaimyno balkoną, o kaimynams buvo ką tik gimęs beibis, mažas subliutkas. Ir ten buvo to beibio naktinis podukas, nu, šikpodis. Ir jie buvo prikrovę tenai. Aš nežinau, ar tau nereiktų praskrynint savo draugų. Pagal kažkokį... Jis dabar taip nedaro. Sveiko proto kompas. Kriterijų. Jis dabar taip nedaro. Bet žinai, ką šitą dalykas pasako, kad jūs vis dar esat draugai, kad kažkada tu irgi gero šūdos iškrėtas. Aš apie tai nepasakos. Nes reiškia, kad tu negali jo teist. Aš nepasakos iš šių dalykų. Tai reiškia, kad tu irgi esi gerų padaręs. Nes jeigu tave tai būtų be proto šokiravę iki širdies gelmių... Mane tada šokiravo, bet dabar manęs nešokiravo niekas. Nu gerai. Vai. Ką padarytum tiems, įsivaizduok, tau nieko už tai nebus ir tu pagauni tuos visus, kur dėjo gvazdikus ant tanko. Bet įjunk viską, humanizmą, protingumo kriterijų. Manau, kad žmogaus nužudimas iš esmės nesprendžia daugelio dalykų. Nu, kaip po. Sprendžia visus beveik. Ne, jis sprendžia kaip Stalino tą frazę, kokia ten, nėra žmogaus, nėra problemos, kaip taip. Tai aš turbūt, kad gal pabandyčiau tikrai mokslinės tikslais įsiaiškinti, ar galima smegenis perplaut du kartus. Mm. Tai ko gero, kad sudinčiau visus į va tokią va juodą tamsią studiją, kaip tavo. Nėra tokia juoda, bet okay. Jo, nu, man gerai yra ten Žalgirio fanam užuolaida žalia. Ai, taip. Žinai, ir paleišiau vakarų propagandą non-stopu tiesiog. Vakarų nėra tokio dalyko, kaip vakarų propaganda. Tai būtent, tai aš jų kontekstą sakau vakarų propaganda, nes nuo jų suvokime tai yra absoliučiai netiesa. Taip. Ir paleiši ją non-stop ir verši jo žiūrėti. Nu, tipo, tu gali atsigert vandens, tu gali šitą, bet tu negali išjungti garso, negali išjungti vaizdo ir tu turi čia mėgoti, gyvent klausyti, bet tai non-stopu tau varo va, ta vat, propaganda. Tai prisukamas apelsinas. Ir man būtų baisiai įdomu pažiūrėti, ar įmanoma perplauti smegenis, kuo aš beveik esu įsitikinęs, kad įmanoma. Kitas klausimas yra, kiek užtruks. Man tas būtų, ir plus tai būtų naudinga visuomenė iš esmės. Nu, ja. Tai ir turbūt abu dalykai, ir man, nežinau, ar čia yra kankinimas, turbūt, ne gal?
Nu, skirus tai, kad atimė laisvę, netiesiogiai. Yra, tai yra kankinimas. Ai, nu, okei, okay. Tai vadinasi kažkoks humaniškas kankinimas, pakankamai gerai. Humaniškas. Laurynas, kam esmė tavo verslo, tu man paaiškinkai? Tiksliau ne mano, o visiems, kas taip žiūri. Šiandien, dabar. Žinok, va, kaip tik va, šnekėjom su bičiuliu ir mes geriam kavą ir tipo, pasižiūrėjom, nu, va, ką čia mes nuveikėm per 5 metus, baba. Per 5 metus, reiksim. Jo, ir buvo labai įdomus momentas, žinai, ar mes parduodam mašinas? Kaip mes parduodam mašinas? Right. Ar nėra daugiau įmonių parduodančių mašinas? Pilna įmonių parduodančių. Ir aš visą laiką... Nu, pasąmoningai kaip ir žinojau, kodėl, bet nu, vat, šiandien galbūt garsiai pirmą kartą vat, ir išnikėjom, kad tai yra vis dėl to tiesa. Ateiti į Lietuvos auto rinką buvo žiauriai sunku, nes nu, aš, kai atėjau, neturėjau nei pinigų, turėjau 1000 eurų. Turėjau tik žinias ir mano visos žinios buvo grįstos klientų aptarnavimu, bet ne pirk parduok schemom. Ir tai buvo Anglija, ne? Jo, ir tai buvo Anglija, net ne Lietuvoj. Bet aš dariau prievaidą, kad angliškas klientų aptarnavimas šviesmečiais lenkė Lietuvos ir maniau, kad tai yra teisingas kelias eiti. Ir šiandien, vat, išsikalbėjom ir priėjom išvadą, kad realiai mūsų sėkmės paslaptis yra labai paprasta. Bet dabar jau, žinok, nusikeiksiu. Tuos vat, du kartus, kur leidai, tai ir išnaudosiu. Mhm. Tai vienas buvo nepėsti proto ir antras buvo neapgauti. Mhm. Mes realiai nedarėm nieko, išskyrus, va, neknisam niekam proto ir nieko neapgavo. Mhm. Ir jeigu kažką pažadėjom, padarėm laiku, arba jeigu matėm, kad vaikų nesigaus ir vėluosim ar dieną ar dvi, mes informuodavom. Mes neišradom jokio tai stebuko, bet sąžiningumas šitoj rinkoje buvo didelis stebuklas klientui. Tai tokiu būdu tu tarsi netiesiogiai sakai, kad tie salonai, kuriuos mes pažįstame iš tų gražių gatvių su gražiom... Aš tiesiogiai galiu pasakyti, didžioji dalis įvagė. Okay, vagė, ne? Jo. Išsiplės. Aš galiu, va, tiesiai, į kurią nori kamerą, žinai. Išsiplės, tavo šitą yra. Tai kurią nori, žinai, čia... Išsiplės, truputį, imkim vat, mano paskutinį pavyzdį, kuris yra viešas, tai, žinai, už šitą man jau nieko nebus. Tai imkim labai paprastą istoriją. Kai mes pradėjom konsultuoti žmonės ir po truputį perėmė prekybą, natūralu, kad mes supratom, kad reikia sukurti klientų vertę. Viena iš pagrindinių verčių klientų yra surasti tą patį daiktą pigiau. Nu, čia ta prasme, bet nesvarbu, ar tu milijonierius ar ne, tu vis tiek, nu, turi kažkokį tai suvokimą, kad jeigu tas pats daiktas kainuoja kažkur mažiau, tu nupirksi ten, kuris kainuoja mažiau. Taip. Tai ir mes radom tų būdų vienokią ar kitokią formą, nei vienas jų nevalžo įstatymų jokia forma, tiesiog tai yra juodas darbas, nieko ten sudėtingo, tiesiog reikia labai daug dirbti, kaip atvežti tų mašinų ir iš kur pigiau. Ir vat kaip tik šiemet atvežėm labai didelį kiekį Kia Niro automobilių. Kurie... Kia kokia? Niro. Elektrinis Kia automobilis, kuris yra... Čia Provalinskas turi, ne? Jo, okay. Kuris yra labai palyginus su kitais elektromobiliais labai pigus, nes jis vis dėl to yra SUV. Svarbiausia, jisai pagal savo kriterijus atitinka naują tą PVM lengvatą. Su PVM jis kainuoja mažiau negu 50 tūkstančių eurų, kas reiškia, kad jeigu tu esi verslas objektas, tu gali gražintis PVM. Taigi juos visus natūraliai iššlavė. Visiškai natūralu, kad bet kuris automobilis, naujas ar naudotas, turi gedimų. Ypač nauji, kadangi ten yra daug kompų, daug softų, ten dėl menkiausios smulkmenos ten sudurniavo kompas, tau užsidegs lemputė. Yeah. Ir nu, natūralu, kad žmogus kreipiasi į autoservisą. Ir žmonės, mūsų klientai, kreipiasi į Kijos autoservisą ir gauna atsakymą, kad klientas turi sumokėti 200 eurų, kad jam galiotų garantiją. Ir čia yra labai įdomus momentas. Yra Europos Sąjungos prekybos įstatymas ir yra galų gale pačio gamintojo kaip Kia politika. Tai pats gamintojas kaip Kia politika sako, kad jeigu tu nusipirkai automobilį Europos Sąjungos šaly, jo garantija galioja visoje Europos Sąjungos šalyse. Visose Europos Sąjungos šalyse. Taip. Jeigu ten yra atstovas. Jeigu nėra, reikia kreiptis į artimiausią. Nu, tai pavyzdys ten, tarkim, tu perki Genesis, Lietuvoje nėra, bet yra Latvijoje, nu, tai tau Latvijai suteiks pagalbą. Genesis daugiau negroja. Gerai, tęsiu. Jo, bet, ta prasme, pati esmė supranti, taip, ne? Taip. Nu ir klientai kreipiasi į vietinį saloną, salonas pareikalavo 200 eurų. Tu kaip Arestovičius, daužai savo fetišo objektais į stalą ir žmonės pradės po truputį nemėgti šito įrašo. Arba nedaužykis stalą, arba nusimti to žaislo nuo rankos. Arba nusimsi žaislo nuo rankos. Nes gestikuliuoti tikrai nenustosi, nes čia okay, jau toks, koks aš taip, esu, neišmušė. Ir natūralu, kad klientai mums skambina ir klausia, kas yra per garantijos patikrinimo mokestis.
200 eurų. Atrodo šiaip, nu, bendram kontekste, ne kažkokia superinė pinigų suma. Kas per fuck, sako nu, bet jos ten neturėtų būti. Taip. Ačiū Dievui, mes turėjom kontaktų pakankamai aukštai Kijoje. Pakankamai aukštai, tai kadangi sistema yra tokia, yra Kijos salonas, jo vadovai, vadovybė, yra tada dažnu atveju kažkoks importuotas, tai Kijos atveju tai yra Estija. Tai Estija yra tie, kurie derasi su gamintoju, perka automobilius ir parduoda salonam. Ten Lietuvoje, Latvijoje, Estija ir jie ten pasiema mažą gabalėlį savo. Mhm. Bet jie nustato žaidimo taisyklės. Taip. Ir tada virš jų jau yra Kia Europe head office'as, kuris jau nustato žaidimo taisyklės visiems. Mes turėjom kontaktą su Kia head office'u, tai aš surinkau tos laiškus, nusinčiau Kia head office'u. Čia europiniu tuo, ne? Taip, tiesiog okay. Aš apėjau Estus. Jo, okay. Aš apėjau Estus ir sakau, nu, tarsi, ar jūs galit paaiškinti, nes A, šitas dalykas tai laužo Europos Sąjungos prekybos įstatymą. Du, tai jūs patys savo polisę, aš ją beje perskaičiau jau, nu, kadangi neginčytis, tai turi suprast. Ja. Perskaičiau nuo A iki Z, ten apie jokius kažkokius garantijos patikrinimo mokesčius, kurioj nor šaly, nei žodžiu neusimena. Kijos reakcija buvo, what, na, buvo apie ką tu? Sakau, nu va, jūsų salonas, va, meilai, sakau, galiu pravers, galiu su vertėjus, su notaru, su ko tik norit, reikalavo 200 eurų, kad galiotų garantija. Yeah. We get back to you. Jie susirenka iš manęs datą, tada jau privačiam pokalbį mes aiškinam, kad vidurinė grandis, importuotojas, kuris žinodamas, kad lietuviai ėmėsi neteisėto mokesčio, visaip bandė išsukti lietuvį, nes patys be proto nekenčia žmonių, įmonių, bet ko kas nusipirko automobilį iš kitur ir pigiau ir ne iš jų. Eventually, aišku, Kia head office'as labai greit sureagavo, buvo greitai pliaukštelta per veidą ir paaiškinta, ką jūs darot, ir labai greitai gavom, beje, bendravimo metu su dyliu, nes aš irgi įsitraukiau bendravimo, man buvo pagrįstinti teismais, ten dar kažko. Tai... Čia tas, kas pasiekė truputį Facebook'ą, ne? Jo, jo, čia tas, kur, tipo, mes tavei teismą, čia ten tuo toks atsiimti grasinimai, nu, tarsi, ponai programai lietuviško biznes. O grasinimai kokio pobūdžio? Mes tavei teismą, tu ten sumokėsi, čia tu prasme, jo, jo, čia tu toks, čia to, nu, baba, tu kas yra, nu, man jau per tiek metų yra vanduo nuo žasies, nekreipiu dėmesio, tiesiog darau savo darbą. Po to, kai jau pareina iš vyriausiojo head office'o žemyn grandė visiems per galvas, kad nustokit įsidirbinėt. Na, ir asme, negali būti to, ką mokesčia ir staigiai priema visus klientus. Eventually, jie klientus priema. Ir tada įvyksta dar vienas labai įdomus momentas. Jie tai žino VIN kodus ir įmonės. Ir nu, pavyzdžiui, nes, pavyzdžiui, na, įmonė pirko 4 automobilius. VIN kodas šia tai, ką mes žinom, kaip kebalo. Taip, kebalo numeris. Ir viena darbuotoja tiesiog nuvažiavo tiesiai į Kiją ir sako, nu, čia vat, yra tokia... Kija Vilnius, ne? Jo, ir jie vėl paprašė 200 eurų. Tada aš jau parašau Estui, sakau, ar jūs išdurnėjot, jums ką tik pasakė jūsų gamintas, kad jūs to daryti negalit. Ne, mes neprašėm, sakau, bet aš tau galiu įrodymus padėti. Kažkoks nesupratimas, sakau, kaip gali būti nesusipratimas prašyti arba neprašyti pinigų, tu arba prašai, arba ne. Nu, tai mes įsiaiškinsim ir dingo. Tada aš pradėjau daryti investigationą, tiesiog, ta prasme, ir aš radau ne tik Kiją. Absoliučiai didžioji daugumo salonų, išskaitant labai retas išimtis, visais įmanomais būdais bando bent kažką atimti iš to žmogaus, kuris nusipirko mašiną ne pas juos kažkur kitur pigiau, nepaisant to, kad tai yra neteisėta. Ir aš susidūriau jau su kitu ženku, kuris pabandė tą patį fokusą. Aš jam tiesiog nusinčiau savo Facebook'o įrašą ir paklausiau, ar jūs tikrai norit pakartot. Ir žinau, kad labai negraži frazė pačiam kontekste, bet sakau, aš galiu padaryti tą patį. Ir staiga dingo kliento visi čardžai ir visi darbai buvo atlikti nemokamai. Aha. Tada mes pradėjom, nu, aš kažkiek klientų pažįstu asmeniškai, tikrai ne visus, tai. Bet tuos, kurias paskambinu, visiems praskambinu ir sakau, tu turi sąskaitas. Visi prasikėlė ir labai skiriasi, kur 5 eurų, kur 100 eurų, kur 200, kur 120, bet jie visi labai nuoširdžiai, laužydami įstatymą, vogė. Ir fakto auto? Taip. Irgi? Bet, pauk, žinok, negaliu pasakyti, kad tikrai fakto. Ženkas tas, bet negaliu pasakyti ar fakto. Nepatikrinęs. Tai šito negaliu dėti, nes nesu įstikinęs, nepatikrinęs. Tai atšaukiam tavo patikrinęs. Jo, šitą jo, nesu įstikinęs 100%. Aš paaiškinsiu, dėl ko fakto auto, nes aš per Lūryną pirkau savo vieną iš naujų. Jo, bet buvo ta pati tema, mes vėl forwardinom Kijos istoriją, paklausėm, ar darom tą patį. Tada čia mano atveju? Ne. Okay. Tada pasakėm, kad nedarom ir tada jau viskas tvarkoja. Ir žinai, kur yra bėda? Bėda yra ne tik, kad lietuviai tai daro. Tu prasme,
Didesnė bėda, ką aš supratau, darydamas tą savo mažą investigationą, kad didžioji dalis importuotojų arba netiesiogiai nurodo tai daryti, arba nebaudžia taip skatindami tai daryti. Šiuo atveju, kas yra importuotojai? Importuotojas yra UAB X, su kuria tu pasirašai sutartį, jeigu tu nori prekiauti vienokį ar kitokį ženklų. Jie tau suteikia distributorius. Tos atstovybės, kur mes matom gražiom vitrinom, jos pasirašo sutartį su tuo. Pavyzdžiui, Estais, pavyzdžiui, Latvijais, pavyzdžiui, Suomiais, didžioji dalis importuotojų. Čia toks middlemanas tarp tų jau tarp gamintojo ir pardavėjo. Europos head office. Taip, taip, tai yra middlemanas, kuris kažkurio metu gavo teisę atstovauti va šitą va regioną. Ir jis jiems būdu. Ten privačiai pasako, kad gal jūs... Yra, ta prasme, kai tu nori... Jis pasiima savo maržą, ne? Okay. Ir tu, kai nori, vat, nu, tarkim, aš sugalvočiau prekiauti tą pačią kiją, tai tarkim, aš turėčiau tartis su tais pačiais estais, kurie man iškeltų tam tikras reikalavimus ir sąlygas, kad yra normalu, mes pasirašom kontraktą, kad aš per tiek laiko gyvendinu tavo nurodymus, sąlygas ir kondicijas, tu man suteiki ten tokias va, teisės, pareigas ir taip toliau, mes paspaudžiam rankom ir aš tada va, ten atidarau saloną, kurio yra tik tai kijos logotipas, naudojasi jų taisyklė, bauda ir ten visi kiti dalykai irgi yra nurodyti, tai viskas turi būti pagal standartą. Be. Tada jie man užtikrina tiekimą iš gamintojo, už sutartas kainas, tas kainas jie ten apdeitina, keičia jos šokinėjančios, tai žeminti aukštin, bet jų pareiga yra mane vaikų informuoti, taip toliau, taip toliau, bet aš turiu garantuotą tiekimą. Pavyzdžiui, mano atveju, kiekvieną kartą, kai žmogus įrengia kažkokią mašiną, mano komanda turi eiti sunkiai dirbti ir ją kažkur Europoje surast. Ir dar ne tik, kad surast to, kas nori klientas, ir dar būtinai, kad nai būtų geresnė kaina. Nes... Ir dar nepamiršti proviklių į bagažinį įdėti. Jo. Auč, į paširdį. Kad nai būtų geresnės kainos, arba bent jau tada, jeigu kaina yra tokia pati, tai nu, turi būti kažkas kliento naudai. Nu, pavyzdžiui, dabar šiuo metu aktuolus dalykas yra tiekimo terminas. Kažkas gali per 8 mėnesius, o kažkas gali per 2 savaitės. Supratau. Žiūrėk, tada gaunasi taip, kad jūs tu šiuo atveju, nu, tavo hebra, yra tokie šmikai ir tokie protingi, o visi kiti yra tokie debilėliai, kad jie pasiima tik tai vieną markę ar dvi, bent jau, arba vieno gamintojo kelias markės, o jūs paėmėt visas markės ir savo kaip žuvis vandenyje, ar aš teisingai mastau? Iš esmės tai, bet mes turim riziką, mes neturim garantuotą tiekimą. Tai tarkim, man garantuoja tiekimą. Tai pavyzdžiui, aš neturiu garantijos, kad pavyzdžiui... Tiekimo, tu pasakai, ne? Jo, tiekimo. Pas mane ateis va 10 klientų, pasakys, va noriu 10 skirtingų spalvos, skirtingų citroenų ir kad aš juos visus galėsiu gauti. Ir galėčiau klientų įsipareigot, kad per tam tikrą laiko tarpą aš juos gausiu. Nors mes gali būti. Tu neturi sąsajų su gamykla. Taip, aš garantijos neturiu. Aš turiu sunkiai dirbti ir gali būti, kad aš pasakysiu, žiūrėkit, jum 5 aš atvežiu, jum 5, nu žinai, va, čia užtruks ilgiau. Na, tai, jeigu arba... tu perspėji iš anksto, tai. Be abejo, bet, nu, bet aš neturiu tos garantijos savo už nugaros. Galima būtų sakyti, kad tai, ką jūs darot, yra turgaus prekeivis, bet su didelė komanda, su didesniu apetitu, gerąją prasme, geresniu know-how. Aš sakyčiau, taip, mes esam turgaus prekeivis, tinka, bet labiau orientuotas... Čia tikrai be jokios jo, neigiamas kontaktas. Bet labiau orientuotas į klientą, jo poreikius ir norus, negu oficialus atstovas. Pavyzdžiui, aš... Bet oficialus atstovas turbūt yra ir toks, ir toks. Vėlgi, aš bandau advokatauti, gal, yra, gal ne visi vagės, kaip ką tik paaiškėjo. Ne, kaip ir sakiau, yra retų išimčių, tikrai yra. Aš galiu įvardinti Kauno Autoju, tai yra reta išimtis, kiek rodo mano praktika. Vilniaus Mölleris Vaisas Prospekt yra reta išimtis. Jeigu kas? Vilniaus Mölleris. Čia Volkswagen'as. Jo, ta prasme, Vaisas Prospekto savanoris ten yra niuansų. Taip, taip, taip. Sakyčiau, tok vila. Čia dvi skirtingos įmonės yra? Ta pati. Okay, na, bet, vat, matai, managementas skiriasi, vertybės skiriasi. Aš labai trumpą ekskursą. Aš vieną kartą... Mölleris mane kreipiasi, kad aš tam pavažinėčiau Patreonu. Šitas tarė. Galvoju, žinai, čia normalus yra versas. Man, kaip žmogui, kuris turi auditoriją, siūlo, kad aš pavairuočiau tą jų pasatą naujovišką bronzos spalvos ir parašyčiau kokią nors. Ir jeigu provided, aš tikrai būčiau sąžininkas savo santykiu, aš parašyčiau, kad tai, ką aš galvoju apie tą mašiną, nu, aš manau, kad tai visai gerai, jie man tada užsakys mano, reiškia, erdvėse, Facebook'e, Instagram'e kažkokį reklamą. To neįvyko. Nu, okei. Okay. Bet beje, tu dėrėjaisi būtent su ta gatve, po kurią aš vengiu kalbėti. Tai yra, pavyzdžiui, savanori. Tai čia buvo prekursus. O kitą kartą man vėl skambina kažkokia mergaitė, ne patys tos bendrovės, kur dirba su PR agentūrom, kažkokia vištelė. Čia ten kažkokia tyroka, aš tada žinau, kad ten, kas tai per šūdas yra. Sako, gal nori tyroką parodot? Aš galvoju, nu, kulė ne, žinai. Ir aš atvažiuoju žiemą, ten pasirodo ten į tą savanorių ten galą.
Ir aš atvažiuoju su intencija, kad mano mašina tuo metu, kol aš bandysiu tam tiroką, stovės šiltai ir man reiks į ją šaltą sėst. Aš ateinu prie receptioną, sakau, kur man įvaryti mašiną? Ne. Sakau, palaukite, aš nenoriu laukia laikyti mašinos, aš norėsiu, kad man šiknai būtų šilta, aš senas žmogus ir nusipelnęs. Žinai, aš ne, taigi jūs turit garažą. Ne, tai visi, kas atvažiuoja išbandyti, nieks šito neprašo. A, nu, sakau, viso gero, apsikurčiau. Bet aš paskambinu, kai mergaitė, aš pats gal durnas buvau, bet žinai, tas pagal nutilėjimą yra akivaizdu, ko iš manęs nori. Aš jis skambinu, sakau, žiūrėkit, nu, jeigu jūs norit tokio dylo... Šitą vietą aš pabūsiu advokatas, ne visada jie turi sąlygas. Okay. Ne visada. Ta prasme, nesivažiavus į servisą, ten prasėjo visai kitos atsakomybės, jam gal biškai buvo baisu. Šitą vietą aš galiu pabūti advokatas. Kad... Advokatas toms recepcionistams? Ne visai recepcionistai, žinai, bet galbūt pačiam sprendimui neleisti važiuoti. Ne. Taip, arba, nu, aišku, žinai, visada yra noro klausimas. Tarsime, tu gali... Žiūrėk, pilnas didžiulis garažas. Tu, sakau, čia yra noro klausimas, tu gali sugalvoti. Žiemą. Taip, no, no. Tai čia yra noro klausimas. Tu gali sugalvoti, gal ją galima kažkur kitur priparkuoti, tu gali pasiūlyti ją pašildyti pusvalandžio anksčiau prieš tavo atvažiuojant. Atitudas buvo va toks. Ką? Nu tai va, tai žinai... Niek pas mus šito nieks neprašė, nu, nieks neprašė, pašly, žinai. Nu tarkim, aš žinai, aš pavyzdžiui, neturėčiau galimybės, tai aš tau būčiau sakęs, žiūrėk, paliekam aukė, tu prieš važiuodamas paskambink, mes išeisim, nuvažiuosim, pašildysim. Nieko panašaus nebuvo. Tai aš turbūt tai būčiau daręs. Aš tu visiškai teisus. Nes aš neturiu... Tai buvo atitudas, kad maždaug ponas užsimane, žinai. Bet čia yra mindsetas. Tai vat, pabaigiant temą, tai turi būt sąžininkas iki galo, tai dar yra tokvila, kurie yra iš tikrųjų... Tokvila. Jo, Toyota. Ir tada yra BMW Vilniaus ir Klaipėdos, okay. kurie yra daugiau, mažiau klientų atžvilgių tikrai sąžiningi ir tikrai stengiasi. O mitinai Kauna? Taip. Ok. It is what it is. Okay. Tai, arsime, aš esu sadavęs pažadą niekada nemeluoti, nežinai, tada paskui... Tai labai teisingai, čia geriausia politikė, nei labiausia atsiminti. Nereikės atsiminti, ką sakė vieną kartą. Tai vat būtent. Tai, tarkim, dabar, žinai, čia komentaruose gali būti, o, tai tu dirbais, taip, aš dirbu su tais ženkojais, ir tu turbūt dabar sakai taip, nes jais dirbai, arba dirbi kartais, taip, bet tada aš jums turiu klausimą atgal, tai jums nekėjo klausimus, kai aš su kitais nedirbu. Mm. Dar esame,